Sveiki, sudėmesio aktualių laida Alfa Taškas. Po sausio 13 minėjimo praėjusį ketvirtadienį praėjo jau kelios dienos, tačiau aistros nerimsta. Iš tikrųjų buvo, na, kitoks tas minėjimas, turbūt toks švelnus žodis kitoks. Visi matėme du renginius, vienas oficialus valdžios, kitas. Na, irgi leidimas buvo duotas, tačiau susirinko kitokie žmonės, jie kitaip reagavo, jie kitaip elgėsi ir visa tai sukėlė daug diskusijų. Iki šiol yra ir socialiniai tinklai, ir televizijos, ir reportažai. Matėme visko, galima turėti visokių nuomonių. Tačiau mums įdomu pasikalbėti su žmogum, šiuo atveju su Žydrūnu Savicku, stipriausiu pasaulio žmogumi, Lietuvos sportininku. Galiūnu, sveiki, Žydrūnai. Sveiki. Man įdomu, pirmiausia, žinot, jūs buvote ten, jūs buvote tarp tų žmonių, kurie triukšmavo, kurie, tiesa, vyko ir jūsų mitingas, jūs jame kalbėjote, bet, Žydrūnai, kodėl pasirinkta šita diena? Ne, tai turbūt daugiausiai kelia diskusijų, nes daugiausiai kritikos jums yra dėl to, kad jūs, na, švelniai tariant, nepagerbėt žuvusiųjų sausio 13 atminimo, priešingai jį, reiškia, paminėt, išniekinot ir panašiai. Galit paaiškinti, kodėl jūs tai pasielgėt? Tai visų pirma, reikėtų šiek tiek grįžti į priešistorę, kadangi tie žmonės, kurie daugiausia buvo mitinge, tai bandė su valdžia kalbėtis jau daugelį kartų. Buvo labai taikus mitingas Vingio parke su dainomis, tikrai ten nepasirodė valdžios atstovai, jie neišgirdo. Paskui buvo mitingas prie Seimo, kuris baigėsi, aišku, negeriausia gaida, bet vis tiek valdžia nieko neišgirdo. Iš mūsų premjerės buvo pasakyta, kad reikia kalbėtis po 4 metų tik tai, bet žmonės gyvena šią dieną ir jiems skauda jau šiandien. Ir tas politikos iš valdžios nesigirdėjo ir nesimatė, kad su žmonėmis nori kalbėtis. Tai žmonėm nieko neliko kito, kaip susitikti sausio 13 dieną. Manau, kad visi pripažįstame, kad ta diena tikrai nėra pati tinkamiausia susitikti su valdžia, akis į akį, bet daugumai žmonių tai buvo bene vienintelis šansas. Kai Ignas Vėgėlė kalbėjo Seime, tai visa valdančioji koalicija išėjo iš salės ir nenorėjo paklausyti jo, tai demonstratyviai parodė, kad su tauta nenori kalbėti. Taip, Žydrūnai, bet dabar, tarkim, atsukus laiką atgal, jūs pakartotumėt viską tą patį darytumėt, ar kažką keistumėt? Na, manau, kad nedaug yra iš tikrųjų tų pasirinkimų žmonėm, kaip minėjau, nebuvo jokios galimybės, kad valdžia išgirstų tos žmonės. Ir aš tai nevaikštau į mitingus. Aš buvau 2 kartus gyvenime mitinge, tai kada reikėjo palaikyti generolą Vėtrą, kai jo nuimė lentą meras Vilniaus. Ir čia buvo 2 kartas, kada aš atėjau. Aš iš spaudos matydavau, kad mitinguose prieš šią vyriausybę susirenka vos ne kažkokie žmonės, kaimiečiai su šaranais atvažiavę ir visokio plauko padugnės. Nors socialiniuose tinkluose matydavau visai kitokį vaizdą. Ir nuėjau pats pasižiūrėti, kaip yra iš tiesų. Ir aš ten sutikau žmonės, tuos pačius, kurie sausio 13 dieną stovėjo prie parlamento, prie televizijos bokšto ir gynė tuos žmonės, kurie buvo to šventai apsitvėrę nuo tos liaudės. Tai va tas dalykas iš tikrųjų neramina, kad mes matome vieną televizijos ekranuose, valdžia visiškai nenori bendrauti, komunikuoti su žmonėmis ir paskui yra priekaištaujama, kad žmonės išniekino sausio 13 aukų atminimą, tų didvyrių, kurie gynė laisvę. O minėjimas buvo atsitvertas didžiulėmis tvoromis nuo tos liaudės. Prie manęs prie daugybė žmonių ir visi, dauguma iš jų, buvo tomis dienomis, sausio 13 dieną. Nežinau, ar
masiniai medijai buvo parodyta, bet visi žmonės tylos minutę pagerbė žuvusius. Ir jie švilpė tik tai kalbant dviem valdžios atstovam. Tai iš tikrųjų su nepagarba tikrai nedarėčiau šitų dalykų sieti. Žydrūnai, bet jie švilpė ir kai kalbėjo Laisvės premijos laureatai, žinote, Laisvės premiją šiemet gavo Katalikų bažnyčios kronika, jie ir tada švilpė, na, tai yra akivaizdu, tai yra įrašyta ir mes visi tai matėm ir girdėjom. Kaip jūs tai galit paaiškinti? Tai, kada yra minė, tai be abejo, kad vienas kitas šūksnis ar švilpimas gali atsirasti bet kada. Ne visi žmonės gal ir susiorientavo, kas čia kalba ir kodėl ir kaip. Bet dar pažvelgti iš tikrųjų, tai manau, kad visų pirma, tai ir ta katalikų kronika, vienintelis sovietiniai okupacijoje leistas spaudos leidinys pasipriešinimo, tik po 10 metų gavo Laisvės premiją. Manau, kad jau anksčiau reikėjo, kad katalikų kronika gautų tą apdovanojimą. Taip pat nebuvo tarptų žmonių Nijolė Sadūnaitės. Man asmeniškai tai katalikų kronika labai asocijuojasi su Nijolė Sadūnaitė. Kodėl jai nebuvo leista pasisakyti? Manau, yra tikrai daugybė priežasčių ir nesusikalbėjimo, bet negalime tų žmonių vadinti antivalstybininkais, jedinstvininkais ir visokiamis kitokiamis etiketėmis, kai iš vakaro praktiškai yra Seime priimamas įstatymas, kur praktiškai pakartoja to, ko norėjo jedinstva. Jedinstva buvo prieš lietuvių kalbą labai nusistačiusi, kad nebūtų vienintelė valstybinė kalba lietuvių ir mūsų dabar Seimo dauguma priima svetimų valstybių rašmenis į mūsų lietuvių kalbą. Tai trupučiuką nesutinka darbai su žodžiais. Dėl Sadūnaitės, kiek žinau, aišku, čia reiktų pasitikslinti, aš ekspromptu reaguoju, kiek pamenu, jinai yra apdovanota ir ne vienu apdovanojimu. Kodėl jos nebuvo minėjime, čia jau, aišku, ne mums su jumis spręsti, Žydrūnai, iš tikrųjų, bet jums nekilo minčių, pavyzdžiui, sudrausminti to žmonės, kurie švilpė tada, kai kalbėjo Laisvės premijos laureatai? Tie žmonės buvo tokia grupelė, kurie stovėjo labai toli nuo manęs, tai aš nebūčiau labai suspėjęs ir prieiti ir sudrausminti juos. Iš tikrųjų, kiekvienas turime drausminti žmonės, kurie yra aplinkui tave. Tokiame renginyje neprasibrausiu per minę taip greitai. Taip, ir dar jūs sakote, kad sunku su valdžia bendrauti, bet juk yra įvairiausių formų, Žydrūnai. Taip, yra mitingai, yra demonstracijos, visa tai yra leista, tačiau yra ir kiti forumai, ar ne, galima tenai, reiškia, siekti susitikimo, siekti su Seimo nariais susitikimo, kurie išrinkti vienmandatėj. Jūs šitas formas mėginote, ar ne? Tai su Seimo nariais susitikti tikrai nėra didelės problemos, galima, aišku, ne visi žmonės gal sugeba. Bet su ministrais, su premjerais yra sudėtingiau. Aš šiame proteste pirmą kartą gyvai mačiau mūsų premjerę Šimonytę. Aš su kiekvienu premjeru esu gyvai kalbėjęs ne kartą ir bendravęs būdavo daug paprasčiau. Su mūsų dabartinė premjerė yra tikrai sunkiau, bet to jinai aiškiai spaudos konferencijose pasako, kad su jumis kalbėsimės po 4 metų ir kad žmonės reikia auklėti botagėlį. Tai po tokių kalbų yra pakankamai žmonėm pykta. Ne visi tokie yra kantrus kaip aš, kitiems tas pyktis išsilieja. Ir duok Dieve, kad neišsilietų tas pyktis ne tik švilpimu, bet ir dar blogesniais dalykais. Bet aš pastebiu ir didelę tendenciją, kad su valdžia susijusi žmonių, kurie dažniausiai iš biudžeto gyvena per visokias viešinimo agentūras, kurie dirba LRT, tai yra patys aršiausi tų žmonių puolėjai, juos visai menkina ir iš jų tyčiojasi. Yra konkrečiai tyčiojamasi ir siekiama tokio gilaus konflikto. Tai va čia yra didžiulė problema. Mes negalime apsistoti su vieninteliu dalyku, kad buvo nušvilktos dvi garbingos, bet mum daugeliu Lietuvos gyventojų nepriimtina politika vykdančios politikės.
Aš ir manau daugelis žmonių asmeniškai nieko neturi prieš jas kaip žmonės, bet ta politika, kurią jos vykdo, tikrai žmonėms yra nuskaudi. Ir juolab, kad mes nežinome tos politikos tikslo, kodėl mes turime taip vadovautis tom globaliom pasaulio tendencijom, kodėl mes neturime išsaugoti lietuviško identiteto, nes manau, kad vis tiek mūsų yra 3 milijonai ir pas mus yra išlikimo faktorius labai svarbus. Pratesim, Žydrūnai, yra dar prezidentas, ar ne, jūs jo nepaminėjot, bet turbūt mes abu nujaučiam, čia, kodėl jūs jo nepaminėjot, apie tai mes jį paminėsim būtinai po pertraukėlės, likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsime aktualių laidą, kalbame su stipriausio pasaulio žmogumi Žydrūnu Savicku. Jis buvo mitinge sausio 13 dieną prie Seimo, prieš kelias dienas. Tas mitingas iki šiol kelia aistras. Mes mėginame aiškintis, kodėl būtent tą dieną ir kokių tikslų turėjo tie, kurie susirinko, apie tai kalbėjome su Žydrūnu. Pirmoji daly, tęsiant Žydrūnai, reiškia dėl prezidento, ar ne, jūs jį labiau laikote savu negu, tarkim, premjerė ir Seimo pirmininkė? Man visi Lietuvo žmonės yra savi. Aš, kaip minėjau, neturiu prieš nieko asmeniškai, prieš nei vieną politiką, prieš nei vieną Lietuvos žmogų, bet ta politika, kurią vykdo ši vyriausybė, man yra iš tiesų nepriimtina. Dar paminėsiu, kad prieš pat sausio 13 įvykius vėl atlaisvino alkoholio ribojimus. Aš visada kovoju prieš alkoholį ir dar iš tikrųjų mes mums nėra ta problema visiškai išspręsta, aišku, situacija pagerėjo, bet vėl yra atlaisvinimai alkoholį. Prezidentas yra visos tautos žmonių išrinktas, todėl jį pareigoja atstovauti visą tautą. Aišku, tą turėtų daryti ir premjerė, ir Seimo pirmininkė. Nesvarbu, kad juos išrinko ta liberalesnė gyventojų pusė, bet kada tu esi jo valdžioje, turi atsižvelgti į visus gyventojus, kad ir kaip galbūt prieštarautų tavo įsitikinimam, planam, bet reikėtų išklausyti visas pusės. Prezidentas, kaip suprantu, jisai išklauso visas pusės. Nemanau, kad jis yra kažkieno būtent pusė. Tai yra tiesiog Lietuvos Respublikos prezidentas ir jį mes privalome gerbti. Deja, iš tos liberalios pusės aš matau tik tai taipogi polimą ir patyčias. Tai daugelis žmonių, kurie buvo prieš šitą vyriausybę, buvo tame mitinge, minėjime, kaip be pavadintume, tai iš tikrųjų jie save tapatina su prezidentu, nes mums reikia kažkokios atsparos, kad kažkas nors būtų viltis kažkokia žmonėms suteikta. Tai prezidentas tokią viltį teikia žmonėms. Bet nesakyčiau, kad jis kažkokią būtent pusę atstovauja. Bet ar, Žydrūnai, jūs kalbėjot pirmoji daly, kad neina, taip sakant, pirmą kartą matėt premjerę, sunku bendrauti su šita valdžia, o tai ką, prezidentas lengviau, jis jūs priima, jūs buvot su juo susitikęs prezidentūroje ten ar dar kažkur tai? Taip, iš tiesų prezidentas priėmė, kada žmonės surinko peticiją prieš galimybių pasą, kad kreiptus prezidentas į konstitucinį teismą. Prezidentas priėmė tuos 130 tūkstančių parašų ir su mumis tais atstovais, kurie atėjo pas prezidentas tais parašais, bendravo visą valandą. Mes aptarėm labai daug dalykų ir išgirdom tikrai daug įdomios informacijos iš prezidento ir jis mus išklausė. Ir matome, kad iš tikrųjų jisai kai kurios nesprendimus padarė. Jisai pasakė, kad jeigu bus verčiami vaikai nuo 12 iki 16 metų turėti taip pat galimybių pasą, jisai kreipsis į konstitucinį teismą. Ir premjerė sustabdė su šituo dalyku. Tai iš tikrųjų tas vizitas pas prezidentą padėjo mums. Jūs, Žydrūnai, pradžioj irgi kalbėjom, kad man būtų irgi aiškiau, jūs sąmoningai pasirinkot sausio 13, rizikuodami turbūt sulaukti tokios kritikos, kuri, na, tikrai iš dalies yra pelnyta, nes daugelis žmonių galėjo pasijausti įžeisti, kad jūs tą dieną, reiškia, kai yra minimi žuvusiai švilpėt, rėkėt ir trypėt, bet jūs sąmoningai pasirinko šitą dieną, suprantu, kad, na, kad valdžiai parodyti, kad jūs esate, turbūt taip aš teisingai suprantu, ar ne?
Na, aš nesu organizatorius, aš nežinau, kam kilo pirmam šitą idėją. Aš tiesiog pamačiau, kad žmonės rinksis tą dieną pasakyti savo nuomonę valdžiai, kadangi ir pats tikrai nesutinku su daugeliu dalykų, su numatomais mokesčiais, su karu su Kinija, labai apribojimus verslui. Pavyzdžiui, mano sporto klubas negavo paramos, nors buvo 7 mėnesius uždarytas dėl formalių priežasčių. Nors prieš uždarant mums buvo pažadėta parama. Ir tokių įmonių yra labai daug. Tai iš tikrųjų daugybė yra dalykų, ne vien ten galimybių pasas, ne vien skiepai, yra labai daug susikaupę dalykų. Ir žmonėms tikrai nebuvo kada. Ir juolab, kad visi tie reikalavimai tų žmonių yra labai taip pašiepiami, yra žmonės visai menkinami. Ir aš taipogi pasakiau, kad aš būsiu su jumis tą dieną ir atėjau, nes aš, jeigu aš jau pasakiau, kad būsiu, tai aš ir buvau. O ką jūs galit pasakyti tiems, kurie vadino jūs ne Lietuvos žmonėmis, ar ne? Vytautas Landsbergis pasakė, kad tai nėra Lietuvos žmonės, tai yra jedinstva. Eugenijos Gentvilas pasakė, kad tai yra banda, tai yra baubenti banda. Na, toks įspūdis galėjo susidaryti, bet jūsų įdomu reakcija į tai kokia? Man labai skaudu, kai toje palapinėje buvo žmonės, kurie tą sausio 13 dar nebuvo apsisprendę, kurioje pusėje bus. Ar Lietuvos, ar Sovietų Sąjungos. Man labai gaila, kad palapinėje buvo žmonės turintys ryšių su vadinamu KGB. Man skaudu, kad šitie duomenys įslaptinti nepriklausomai, laisvoj Lietuvoj, 75 metams. Tai man tai yra daug skaudžiau, negu švilimas iš tikrųjų. Jeigu aš būčiau žuvęs ar mano giminaičiai būtų žuvę kovoje už laisvę, aš tokių dalykų nesuprasčiau. Jūs kalbate apie palapinę, tai yra ten, kur valdžia buvo susirinkus, ar ne? Taip, valdžia, bet kaip sakau, daug buvo žmonių, kurie savo tokiais poelgiais tuo metu, tais laikais, nu, nelabai derėtų būti šiuo laiku paminint aukas už Lietuvos laisvę. Žydrūnai, labai trumpai, ką jūs pasakytumėt aukų artimiesiems, kurie irgi, na, švelniai tariant, nesuprato šito mitingo datos ir laiko ir vietos. Ką jūs jiems pasakytumėt, bet labai trumpai? Jeigu jie nesuprato, kad žmonės valdžia privertė iki šito paskutinio galimybės išsakyti savo nuomonę, tai be abejo, kad aš visų tų žmonių vardu atsiprašyčiau jų, bet taipogi norėčiau patikinti, kad nei vienas iš ten buvusių žmonių tikrai nenorėjo įžeisti šitų didvyrių, Lietuvos didvyrių, žuvusių už Lietuvos laisvę. Ačiū Žydrūnui Savickui. Taip, Žydrūnai. Tylos minutė visi tikrai atidavė pagarbą. Žmonės tikrai vertina tokius dalykus. Čia tikrai nėra gyvuliai, nėra banda ir juolab ne jedinstvininkai. Ačiū Žydrūnui Savickui. Mūsų laikas baigėsi. Tikiuos dar bus progų pasikalbėti. Ačiū žiūrėjusiem šią laidą. Ją galite bet kada matyti Alfa LT portale. O jei galite, likite su Lietuvos ryto televizija. Iki kitų susitikimų.